Nu, yra vėjuko, yra. Iš tiesų vėjukas, tai nuo vakar atvažiavimo. Vakar naktį atvažiavo o šitie du gražuoliai pernakoti. Tai tik išgirdau kokią ant nakties pip pip, kas čia galvoju. Nu, turiu pripažinti, stebino mane palapinė. Gan stiprus vėjas, o tai nėra labai aerodinamiška, bet vis tiek stovi. Kas man gal nelabai patinka šitoj palapiniai, tai kuoliukai. Jie tokie gan masyvus ir juos įkalti. Aš manau, čia taip ir daryti yra tam, kad juos įkalti, todėl ir daryti jie masyvesni. Bet tiesą sakant, truputį nervina, kai tu turi kalti kuoliuką vietoj to, kad galėtum tiesiog su rankais mėgti. O su rankais mėgti, jeigu reikia stipriai, kad atlaikytų tokį vėją, nu sunku. Sunku, turi įkalti su akmeniu. Tai pavyzdžiui, kitai kelionė, tai turbūt šitai palapinį rinkčiausi tos standartinius kuoliukus. Nes tie irgi pilnai atlaikytų. Tik jie gal biški sunkesni. Bet šiaip tai jis gerai laiko vėją. Nice. Nors va, matosi net pakrypimas. Ką, išnaudau visas tris drono baterijas, laikas pasikrauti. Tada pagalvau kažkaip, man net nereikia 220, na prikulkės puikiai kraunasi, nes turiu prikulkės dar irgi pakrovėję. Tai va, užsikraus. Mažyliai. Nes realiai su viena baterija aš padarau du gerus skrydžius. Tikrai, nu tai va man, 6 skrydžiai drąsiai su 3 baterijom. Viskas, paliekam vėjuotą krantą, traukiam toliau į pietus. Kelias. Nu, bet dar dedu vilčių, kad atsiras ir asfaltuota kelio dalis, nes kol kas jau keliasdešimt kilometrų judu šito žvirkeliu, tai taip kaifo ne per daugiausiai. O iš to, kiek balti yra medžiai, krūmai, tai spėju, kad labai labai senai čianais lyjo. Jo, matomai vasarėlė sausoka buvo čilį. Nu va, biškį užgaudžiau 3G interneto. Įsijungiu YouTube'ą, žiūriu 70 tūkstančių jūsų. Žiauriai ačiū, labai daug teigiamų komentarų po vlogais, tai tikrai labai dėkui, nors pilnai jūs suprantu, jūs laukite ugnikalnių, aš taip pat jų laukiu, bet nu, kelias pats nenusivažiuos, reikia pasiektos pietus,
ne dėl to, kad ten yra ugnikalnių, bet tiesiog toks principo reikalas, nes jeigu ne dabar, tai kada juos pasiekti, plus noriu ir šiaip pasižiūrėti, kaip ten viskas atrodo, gal pavyks va vieną kitą ledyną užkopti, nors ledynus jau truputį šiauriau nusižiūrėjęs, grįžinėjant. Na, bet pilnai suprantu jūsų norą greičiau ugnikalnius, bet dar truputį. Tai labai ačiū, kad prenumeruojat, komentuojat, taip aktyviai dalyvaujat. Smagu matyti, kad jūs taip įtraukiu kaip į serialą. Tai kai vaizdelis, žydras vandenėlis. Eik tu savo. Nėra labai šaltas, netoks tikrai, tas tai ledinis vanduo buvo upės. Tai va šito ežero aš nusimatęs plaukti tarp tų urvų, tiesiog truputį toliau, tai čia grįžinėjant, kai jau važinėsiu vėl atgal, tai ten yra vieta, kur yra urvai ir plaukia. Nežinau, va gali būt, kad mane va tiesiog va kaip ir tuos turistus praplukdys. To ežero gale. Blemački turėčiau baidarę, tai pats praplaukčiau. Ten awesome vaizdai. Ir šiaip šitas ežeras taip bomba. Čia viskas čiliai bomba, ta prasme vaizdai, tai aš dabar suprantu, kad čiliai reikia ne 3 mėnesių, o pusės metų. Per pusę metų tai gali tikrai labai daug pamatyti, aplankyti ir pagyventi ir patirti. 3 mėnesiai, nu, toks ribinis klausimas. Gal in the future. Gal in the future. Sakė, tik lauke turi vietų. Ok. Čia geras vėjukas. Pabandysim vlogai kelt. Sakyčiau, restoranėlio geras vaizdas. Aišku, aš vienintelis šiandien taip kepu. Liam, kokie geri debesis. Aš čia vienintelis taip kepu, nes visi kiti už lango. Su kondišinu.
O aš čia sudegęs. Nu bet ką padarysi, už to turiu gerą vaizdą. Čianais jautiena su bulvėm, bet jeigu būčiau ėmęs vištieną, būtų ta pati kaina. Vištiena ir jautiena ta pati kaina, tai ėmėjau jautieną. Tokią aštrą atnešę padažiuką čia užkančiui, tai vos nesudegiau. Aš nepakeliu aštriai. Nu, vlogelis dar keliasi. Savo. Kokia graži šalis. Nerealiai. Nu, po truputį artėjom link Girginso. Mano mašina ilgiau matosi iš to. Iš tiesų šiandien jau artėjau link 200 km. Iš tų 200 km buvo koks 5 km asfaltuoto keliu. O visą laiką tai suplaktas, tai birus, smulkus, stambus žvyras, vien žvyras, tarka žvyras. Žodžiu, asfalto šiandien nelabai matyti. Ir klausimas, ar jo dar apskritai kažkiek pamatysiu. Parkiu National Patagonia Mirador La Confluencia Sendro La Confluencia 1.9 km. Jūs rimtai dviračio, nei šuns, ne šerti, ne laužavėtis, ne skinti, ne palapinės. Bet nusišikti gali. Kaip suprantu, tenais. Kas čia per taisyklės? Dviračių negalima. Žiūrėkit, net kažkas parašė. What the fuck? True. Thank you.
ką, ponai ir ponės, sveiki atvykę į mano dar vieną gražią mėgojimo vietą. Tadam. Čia taip įdomiai, važiuoju žvirkeliu. Tiesa, šiandien nuvažiavau beveik 300 km žvirkeliu. Iš tų 300 km kokie 5-6 km buvo asfaltuota kelio dalis. Tai šiandien visą dieną per tarką, kaip ir sakiau, visokiausiai žvyrą. Tai, nu, nelengva dienelė ir rytoj pasieks jau galiausiai O'Higgins miestelį. Ir čia tai važiuoju iš žvirkeliukų, bum, žiūriu posūkis į dešinį, matau tą upę. Ir čia nais, šitas sklypas visas yra aptvertas medinė tvora ir įvažiavimas išlaužtas. Taip grinai, ne tai, kad tenais spina kažkaip nukirpta ir pradaryta, bet realiai visa tvora išnešta, lyg nežinau, kas nors specialiai su mašina būtų davę. Nu ką aš žinau, sakau, galvoju, bandom, važiuojam, pasižiūrėt, kas šiandien yra. Prie sklypas, važiuoju. Čia šiaip toksai tas miškelis nėra toksai labai jaukus, ten toliau trobelė. Kažkokie metalo gabalai, skardos poliojasi, bliamočki, ką aš žinau, važiuojam. Lietnykai. Va tenais kažkokia trobelė. Ten va klėtis. O tenais va išlaužta, jeigu kažkiek matosi. Tai tokia atmosfera, tai kaip nežinau, kaip iš filmo šitam lemtingam posakiu. O, karvutės. Tai čia tai važiuoju, žiūriu keliukas yra iki pat šitos tokios santakos. Bliamo, galvoju, davai, bandom. Kelias yra ten toliau, net yra vėžio suvažiuota. Aš galvoju, nerizikuosiu, kad kažkur neužklimčiau. Čia pasilikau mašiną, o čia nais nusimėsiu palapinę. Su kartu vaizdu į va kalnus. Bus gerai. Negana to, važiuoju su mašiną. Žiūriu, čia nais kažkokia trosas metalinis. Galvoju, nugrinai. Kaip iš filmo tas lemtingas posūkis, tipo nusukai ir viso jau batai pareina su kirvukai šiandien. Nu, bet gal taip nebus. Tai va, dabar truputį po 8. Žiauri graži vieta. Vanduo ledinis, ledas visiškas. Taip nepasimaudysi, drąsiai nebent jau esi užsikrūdinęs. O palapinė va, nusižiūrėjau, kur ta malkelė bus galva. Tai taip pasitiesiu, kad su vaizdu. Mačiau, kažkas vakar priekaištavo dėl clickbaito, dėl kobros. Na, jeigu ten labai verkšlenat, galiu duot nuo senaitį. Turiu du rulonus. Maisto nelabai daug dar suvalgiau. Kas gal ir yra gerai, nes, prasme, čia nelabai kas gendančio pas mane. Vis tiek ateity man reikės to maisto. O, karvės prisistato. Nu, aš jau su karvėm esu prisižaidęs nemune, biškirdinoj. Nu, biškį pamėčiau nieko. Sėdėjau darbo bleriuką. Šiaip, gal kad upė labai srauni. Tikrai srauni upė. Mačiau komentarą, kad reik man ritę persikeisti, bet aš tai visą gyvenimą žvejoju, tai neplanuoju keisti. Ir visą gyvenimą taip mėtau. Taigi neplanuoju keisti metimo kampo ar iš kitos pusės. Žiauriai srauni. Upė, tai užtenka vobleriukai iš tiesų vos sukti ir jis jau labai gražiai dirba. Tai gal čia nelabai ir žuvis stovi, nu plus dar jau vėlų, tuo 9 vakaro. Nu ir akmenis labai kabina, nes čia ir gan ir seklu,
Ir bobleriui čia nais tą dugną pasiekt labai lengva. Išnekėjau su šeimininkė sunum, kai buvau Santiago, tai sakė, dėl pačio žvejo bileto, tai sako, nesijaudink čia realiai. Griežčiau žiūri tik tada, kai vyksta lašišų pietakių nerštas. Ir žiotis, ne žiotise, bet nu, ten tuose nerštavietėse. Tai tada jo, tenais atsargiau ir ten jau reikia rimčiau. Tu bileto taip, tai sako, žvejok bile kur upė, žeruose čia, sako 100 metų. Nepažabota motulė gamta. Jo, gražu, gražu. Šiandien vakarieniai pomidorinė sriuba su paprika. Nu va, biški paprikėlės apvirė. Ir užtenka. Paragausim, šiaip pomidorinė mėgstu. Mūsų viena anglų moktoja buvo tokia apvaliu veidu, tai visi vadino pomidorinė. Ir dar raudonų veidų. Taip galvoju, kad man taip kelionė pilnai emociškai atsipirktų. Turiu įkopti į Ojos del Salado. Ir noriu ant kurio nors ugnikalnio pernakvoti su palapinė. Tai galvoju gal ant Vilarikos. Vilarika. Pats aktyviausias ugnikalnis Čilėje. Taip skaitomas. Tai ant jo pernakvoti būtų bairis. Nu, čia taip, kad man emociškai kelionė atsipirktų. Nes dabar su automobiliu man emociškai, ta prasme, aš dar visiškai nesu pasitenkinęs. Taip, vaizdai gražus, fainai, bet viduje, tai man, ta prasme, visiškas nulis dar dega. Jokių iššūkių dar nieko nebuvo, tiesiog apžvalga tokio šalies krašto. Bet dar keliavimo jokio neįvyko. Aišku, po truputį va toj prasidės ledynai, ugnikalniai, bet kad taip pilnai užtvirtinti kelionę, tai va, tikrai noriu įkopti Ojos del Salado, kur ir yra planuose, ir būtų faina ant Vilarikos pernakvoti. Tai matysim. Dabar man liko iki Ogigins miesto 150 km. Tai 150 km man Google Maps'as rodo 4 valandas kelio važiavimo. Tai va, ir to jau pasieksiu. Bet taip pat noriu padėkoti daugelį iš jūsų, kurie man siuntė žinutes, nuorodomis, kada galima Čilėje aplankyti. Tikrai labai ačiū. Tikrai pasirankiau vietų, kada pasistengsiu apsukti, užsukti, aplankyti, pafilmuoti, pabūti. Tikrai dėkui, nes nu pačiam irgi labai sunku apriepti. Šalis didžiulė, labai turi daug lankytinų vietų. Aišku, tas pagrindinis ugnikalnius aš susižymėjęs. Ledynus keltą irgi susižymėjęs, bet nu, yra dar labai daug dalykų, kur reikėtų pamatyti. Tai labai dėkui jums, kurie atsiunčia, kurie patarė, kurie numeta lokacijas kažkokias. Tai tikrai dėkui, pagelbėjat. Kiek pavyks, tikrai stengsius aplankyti, parodyti ir jums pateikti. Tai ačiū, kad buvot, ačiū, kad prenumeruojat. Mūsų 70 tūkstančių, tai tikrai labai dėkui, kad jūs taip aktyviai sekat, žiūrit. Labai fainai. Tai geroms vakaro ir susimatysime rytoj. Čiau.